Bet Safe LKL antrosios savaitės gražiausių epizodų penketuką pradeda Viačeslavo Bobrovo dėjimų pamokas praėjęs Nikita Balašovas. Tokia nevėžio ataka gali pasakyti tik košmaras. Minutės per traukėlę. Ketvirtoje vietoje Emanuelis Omokbo Neptūno polimo bangą atlaiko plikomis rankomis. Lorenzo Williams, koks stogas! Omokbo, sako Lorenzo Williamsui, ne šiandien ir ne ši čia pučia jo dabar metimą. Pieno žvaigždės greitoje atakoje. Trečiojoje vietoje potencialiai nuolatinis tokių penketukų ir dešimtukų svečias Dominikas Satonas. Na, jeigu paleidžiu tokį žaidėją į greitą puolimą, praktiškai būdamas gynėjo pozicijos žaidėjas. Antroji vieta ryto gynyba iš sapno žadina Jaroną Vaitą persikūnijęs Arnas Labuckas. Įkraudamas kamuolį iš viršaus. Arnas Labuckas! Gražus momentas, nežiūrėkime į švieslentę. Žiūrėkime į tai, kas vyksta iš tai, ironiškai. Nors yra žmonių, kuriems kelionės sorų kelia nerimą, ketvirtojo ketvirčio įtampa Utenoje Brendanas Deivisas malšina skrydžių. Deivisas atidaro savo oro linijas dar kartelį šiose rungtynėse. Dar vienas jo skrydis pasibaigiantis galingų dėjimų iš viršaus ir...